Lakštingala Izabelė. O Eugenijus tuo metu sušlamštė gardžiai lelyje, pačepsėjo, apsilaižė ir užsimanė užgerti gaiviu lakajos vandeniu. Įsibrido į sraunią upę iki krūtinės, pasilenkė ir jau gers. Bet staiga upelio veidrodyje jis ir vėl išvydo savo raguotą veidą. Vėl tas pats asilo snukis su ragais. Pfu, nusispjojo Eugenijus. Todėl manęs nieks ir nemyli. O jeigu ir myli, tai nedrįsta prieiti, prisipažinti, nes mano, kad aš koks pabaisa. Apsiašarojo Eugeninas ir 2 didžiulės ašaros įkrito į skaidrų lakajos vandenį. Netikėtai, raguoton Eugenijos galvon šovė žvėriškai įdomi mintis. Imsiu ir išgersiu visą upę. Tada neliks joje mano negražaus gyvuliško atvaizdo. Įkvėpė Eugenijus giliai ir ėmė srėbti. Nespėjo išgerti nė trečdalio upės, kai netoliese pasigirdo nuostabus giedojimas. Briedžiui net širdis apsalo. Tikriausiai undinės gieda, pagalvojo briedis ir palaimingai prisimerkė. Turbūt jos pajuto, koks aš nelaimingas ir atplaukė manęs palinksminti. Tačiau nežinojo raguotasis Eugeninas, kad šioje girioje gyvena ne tik undinės, bet ir Lakštingala Izabelė, kuri moka šokti gražiau už visas undines ir laumes kartu sudėjus. Ši lakštutė kiekvieną vakarą lakajos pakrantėse koncertuoja, šlovindama Labanoro girią ir jos gyventojus. Jurgiuk, nežliunk, kinkik, paplak, Jurgiuk, nežliunk, kinkik, paplak. Pakerėtas tokio dangiško giedojimo, briedis Eugenijus net savo nelemtą dalį užmiršo. Stovėjo jis upės vidury ir klausėsi dieviško Lakštingalos balso. Paskui užvertė galvą ir garsiai užbaubė. Išgirdusi tokį laukinį staugimą, Izabelė pasipiktino ir kaip mat čiulbėti liovėsi. Dainininkė apsidairė ir upės brastoje po medžiu išvydo maurojantį raguotą padarą. Lakštingala be galo įsižeidė. Ko baubi kaip išprotėjęs? Tu trukdai man koncertuoti. Labai atsiprašau, susigėdęs Eugenijus net paraudo. Aš tik norėjau jums pritarti. Ačiū, bet man tau pritarimo nereikia. Aš ir pati moku labai gražiai dainuoti, atrėžė lakštutė. O tu kas toks būsi? Gal koks pelkio kipšas? Nes kaip matau, tamstasi raguotas. Atleiskit, bet aš tikrai ne kipšas, atsiprašinėjo milžinas. Aš Eugenijus Uogeninas, vienišas briedis iš Labanoro girios. Tada gerai. O aš maniau, kad kipšas. Nusiramino Izabelė, purptelėjusi nutupė ant šakutės prie briedžio galvos ir sušnibždėjo Eugenijui į ausį. Matai, tamsta, kartais čia jų 9 galybės privažiuoja su savo velniškai prabangiom mašinom. Jiems būna visiškai neįdomu, ką giedu aš. Tie nevidonai daug mieliau klausosi savo pragariškos muzikos, atsilapoja mašinų dureles. O kad girdėtumėt, kaip jie rėkia ir kriokia. Taip, tikras siaubas, pritarė Lakštingala Eugenijus, o man, pavyzdžiui, labai patinka, kaip jūs giedate. Gal galėčiau sužinoti, kuo jūs vardu? Aš esu Izabelė, atsakė miško giesmininkė ir pasipureno kojo plunksneles. Izabelė, gal galėtumėt man dar pagiedoti? Neįstengdamas nuo Lakštingalos atitraukti susižavėjusių akių bei ausų, paprašė briedis Uogeninas. Galėčiau, kodėlgi ne? Nusišypsojo Lakštingala, juk toks ir yra mano darbas – dainuoti Labanoro girios žvėrims, vabalams ir gyvuliams. Nieko kito aš ir nemoku. Ir Izabelė vėl užgiedojo. Mano vardas Izabelė, esu miško
lakštingelėm mano darbas daug dainuoti, tik nemokau aš kukuoti. Mano darbas daug dainuoti, tik nemokau aš kukuoti. Jurgiuk, nežliunk, kinkik, paplak, Jurgiuk, nežliunk, kinkik, paplak. Kai aš gėdu, skamba miškas, mane dievina net kiškis, vilkas, asilas, lokys, briedis, kurmis ir arklys, lys. Vilkas, asilas, lokys, briedis, kurmis ir arklys. Jurgiuk, nežliunk, kinkik, paplak, Jurgiuk, nežliunk, kinkik, paplak. Betgi aš ne Jurgis, aš Eugenijus, nedrąsiai tarstelėjo briedis, kai lakštutė užbaigė savo giesmę. O aš maniau, kad jūs visi Jurgiai, gūžtelė pečiais Izabelė. Jeigu norit, galiu būti ir Jurgis. Stengėsi paukštelį įtikti Eugenijus. Ne, būk Eugenijus, šis vardas tau labai tinka. Eugenijau, tu genijus, kinkik, paplak, trrrr. Na, pabendravom, pakalbėjom ir skrendu. Izabelė, liūdnai sumurmėjo briedis, bet aš nenoriu, kad tu nuskristum. Labai bijau likti toks pat vienas ir vienišas, koks buvau iki mūsų susitikimų. Kokį tu bijai, Eugenijau? Sučilbėjo lakštutė. Pasižiūrėk į savo atspindį upelėje, koks tu gražus, stiprus ir galingas. Kaip pasakei? Neišgirdau. Droviai sušnibždėjo girių karalius. Gal galėtum dar sykį pakartoti į kitą ausį? Tu labai gražus, stiprus ir galingas. Sušilbėjo Izabelė ir į kitą ausį. Aš gražus? Net nuraudo Eugenijus. Negali būti. Nežinojau. Man dar niekas nėra taip sakęs. O tavo ragai, kaip karaliaus karūna. Tokių niekas neturi. Nei vilkas, nei kiškis, nei... Nuo tokių žodžių Eugenijui net galva apsisuko. Izabelė, nori panešiosiu ant ragų? Pačiu upės vidurių, nori pabandyti? Oi, kaip įdomu. Dar niekada nesujojusi ant briedžių, apsidžiaugė Lakštingala ir linksmai, purptelėjusi, nutupė Eugenijui ant ragų. Nagi, laikykis, sušuko dainininkė stipruolis briedis ir pasileido ryščia seklios upės viduriu. Lakštingala, tvirtai įsikibusi briedžių į ragus, tik krykštė ir džiaugiasi, o išsigandusios undinės bei laumės akimirksniu įsislapstė, vienos už akmenų, kitos meldose. O kai Eugenijus jau sukaitęs ir uždusęs sustojo atsipūsti, Lakštingala sukuždėjo jam į ausį. Tu esi labai gražus ir geras briedis. Norėčiau tau atsidėkoti už nuostabią kelionę. Atsigul pakrantės pievoje, o aš tau pačiulbėsiu. Užmigsi, pailsėsi. Kadangi jau buvo beveik sutemę, briedis Eugenijus mielai sutiko. Išlipo iš lakajos į čiobreliais kvepiančią pievą, atsigulė ir palaimingai užsimerkė. O Izabelė ėmė jam čiulbėti. Eugenijau, tu genijus, užmig, sapnuok, Eugenijau, tu genijus, sapnuok, ir miegok, Klausėsi girių karalius ir jautėsi, kaip ant sparnų. Grožėjosi, mėgavosi Lakštingalos giesmėmis ir nė pats nepajuto, kaip užmigo saldžių, miegų, nuostabių Izabelės giesmelių beklausydamas.